Labas rytas, sveikinuosi su jumis iš 22 vlogmo ir liko tik tais du be šio. Nors ir man labai labai patinka, bet aš jaučiu, kad jau man reikia pailsėti nuo kameros. Bet tuo pačiu ir man labai liūdna, nes labai įpratau kiekvieną dieną filmuoti, redaguoti. Kaip ir minėjau vlogmų pradžioj, kad man tai yra visiškai nauja, aš nesupratus daryti nieko panašaus ir aš labai bijojau, kas man gausis. Bet iš tikrųjų džiaugiuosi rezultatu dėl to, kad gavau labai daug gražių paskatinančių ir palaikančių žinučių. Tai manau, kad sekasi visai neblogai. Ir tuo pačiu iš tikrųjų, vat kad dabar užsiminiau, buvo vienas klausimas. Ką po vlogmų? Turbūt ilsėsiesi nuo kameros mėnesį. Tai atsakant vat būtent šitą klausimą, tai jo, iš tikrųjų jaučiuosi taip, kad man reikėtų kokį mėnesį pailsėti. Reikia išsimiegoti, išsitingėti, labai noriu skaityti daug knygų. Žodžiu, jaučiu, kad man reikia ir psichologiškai, ir fiziškai šiek tiek pailsėti. Aišku, aš čia jokauju ir mėnesį tikrai negalėsiu ilsėtis, kadangi negalėsiu apleisti savo YouTube'o. Galbūt kokią savaitę nekelsiu video, bet dar irgi žiūrėsiu. Taip pat norėjau atnaujinti jūs dėl Pixelio, tai vienu žodžiu, su juo naujienos yra tokios, kad šiandien jisai nevėmė, sudavėm jam vakar naktį ir šiandien ryte dar tų probiotikų, reagavo normaliai ir šiaip labai skaniai suvalgė, tai net nesipykom, vienu žodžiu, jam labai patiko. Šiandien davėm tik tais iš Hills šlapio ėdalo, tai labai minimaliai duodam, bet labai dažnai. Tai kol kas nevėmė, kol kas viskas gerai ir šiaip man atrodo jisai pats toks atsigavęs ir energingesnis, nu vien žodžiu atrodo lyg vėl viskas yra kaip ir gerai. Aišku, dar tikrai prireiks laiko ir tikrai nenustepčiau, jeigu dar jisai ir apsivemtų ir vėl viskas grįžtų į pradinę stadiją, nu bent jau kol kas yra ramiau, nes vakar galbūt to tai video metu neparodžiau, bet iš tikrųjų tikrai labai pergyvenau, kas čia jam yra. Ir dar dabar iš tikrųjų nesuprantu, kodėl jam taip sustreikavo skrandis, bet labai tikimės, kad viskas bus gerai, visą laiką susirašom su veisėja ir jinai visą laiką mums patarė, ką daryti ir mes ją perspėjom dėl visko, kas vyksta. Žodžiu, jam jau šiandien yra taip gerai, kad jau jisai visur karštosi visą rytą. Bet už tai labai meilus šiandien buvo visą rytą, ta prasme tiek meilės prašė. Tiek meilio išprašė, bet dabar matau, nori bėgti, nubėgti. Ir dar vienas geras dalykas, tai kad gavom iš Vengrijos siuntinį. Tai šitas vlogmas bus toks šiek tiek vengriškas. Ir labai labai nekantraujam išpakuoti, gavom šiandien ryte. Išimėm tik tais tuos dalykus, kurie turi būti šaldytuve. Bet šiaip dar nieko nepakavom, tai kaip ir pusė to siuntinio mums bus labai nauja ir mes nežinom, kas ten yra. Tai vėliau išpakuosim kartu su jumis. Na ir pusryčiam, aišku, valgysiu tinginį, kavą ir Keitlinį kėlė naują video. Tai žinot, ką tai reiškia. Žiūrėsiu dabar pusryčiaudama jos video. Ir laikas atidaryti 22 dieną. Palaukit, nerandu. Va. Dar veido odos priežiūros, gal jau gana. Tai čia turim Sandy Riley keramidų drekinamą kremą. Šiaip nieko nesu apie jį girdėjus, bet apie Sandy Riley esu girdėjus gerų dalykų. Tai bus įdomu pamanyti, pasižiūrim kokią tekstūrą. Aišku, norėčiau makiažo, nes jau biškiai atsibodo man tie veido odos priežiūros produktai. Labai labai lengvas. Kvapas tik labai įdomus, nežinau ką primena, gal lūpų balzamą kokį, kažkas gal tokio, nu keistas kvapas. Aišku, nedidelis dydis, bet pakaks sužinoti, ar produktas bent kažkiek domina ar ne. Bet jau jeigu kitą dieną nebus makiažo, tai nu tikrai nesidžiaugsiu, nes liko kelios dienos ir aš jaučiu, kad aš gavau tiek daug veido odos priežiūros produktų. Ir makiažas pačiai pradžiai ėjo, bet vėliau kažkaip visai nustojo. Kažkas išsimaudė, šiek tiek nepaslaptis, kad jam labai patinka su mumis kartu maudytis, bet jis dažniausiai tiesiog stovi, kol mes maudomės. O aš šiandien su Danieliu biškai išsimaudė, visi šlepės. Tu šlepė vištą. Tu šlepė vištą. Tai, kaip ir sakiau, gavom iš Vengrijos siuntinį ir sudėjom viską atgal, ką gavom. Ir dabar parodysiu jums viską, ką gavom ir patys pasižiūrėsim, ką gavom, tai tikiuosi, kad bus įdomu pasiklausyti, kągi mes gaunam iš Vengrijos. Tai visų pirma, gavom irgi tokios kaip dešrytės, bet žinokit, lietuviškai yra kur kas skanesnė. This is way tastier. No! Jų šita mėsa yra šiaip skani, tik tais, kad jinai yra mano nuomonė labai tokia, ne tai, kad riebi, bet atrodo, lyg būtų pilna aliejaus. Tai kiek matau, dabar turim tokius tris pokus, tai čia yra 6 dešros. Tada gavom visą gabalą lašinių. Tai čia yra salona, kaip jie vadina. Ir, o dieve, kaip skaniai kvepia. Štai taip atrodo. Nu, praktiškai kaip ir lietuviški lašiniai.
pikselis šiek tiek prakarpė kaštonų, kuriuos aš, pavyzdžiui, anksčiau net nežinojau, kad juos kažkas valgo, kad juos galima kepti. Nu, gal čia yra kvaila, bet tikrai niekad nesubandžius ir mačius, kad kažkas valgytų. Bet kai susipažinau su Danieliu, mes kiekvienais metais tai darėm ir man žiauriai patiko. Tai neradom šiais metais niekur, vienam vlogme ieškojom, bet neradom, nes jau buvo išpirkta Danijoje, nes šiaip jų nėra labai daug kur pirkti. Tai Danielis paprašė, kad tėvai nupirktų. Tai galėsim šiandien išsikepti. Danielis šiek tiek tvarkosi, nes pikselis, kadangi daug nevalgęs, tai jis viską nori pabandyti. Tada Danielis gavo 2,5 kg sūrio, tai čia yra vienas pagrindinių dalykų, ką jo tėvai siunčia, kadangi, kaip žino, Danielis netoleruoja laktozės, tai jam atsiunčia tokį be laktozės, kažkaip, nežinau, pagamintą sūrį, kurį jis gali valgyti, vien žodžiu, jam čia yra pats geriausias dalykas. Ir pažiūrėkit, kokio dydžio. Sūrelių. Tada, žinoma, gavom sūrelių, tai vengrai irgi turi skanių sūrelių, irgi lietuviškai skanesni. That's the origin, this is very good. Ir jie vadinasi turo rūdį, jie vadinasi taip. Jie skanus, bet man atrodo, kai tu pripranti prie kažko, tai tau vėliau tas variantas ir būna skaniausias. Tai kadangi aš esu pratus prie lietuviškų, tai man jie skanesni. Danielis pratęs prie vengriškų, tai jam vengriški skanesni. Tai čia turim visokių skonių, jisai gavo irgi be laktozės vienus. Atidarius, va taip atrodo, kažkaip kaip yra ant paveiksliuko nupiešta. Tada gavom paprastų. Tada gavom su braškių įdaru, tada dar gavom visą dėžę ir dar vieną dėžę, tai čia irgi matau su braškiam, paprasti, taip pat irgi yra riešutų skonio, dar dešros kažkokios, kokia čia labai skaniai kvepia, žiauriai skaniai kvepia. Štai tokios, tai čia jinai yra pilna paprikos ir jinai tokia aštresnė. Taip, teisingai pasakiau. Tada gavom visokių kalėdinių saldainių ir ką jie daro, tai jie labai dažnai būtent šitus saldainius deda ant eglutės ir vėliau vaikai tiesiog nuima tuos saldainius ir suvalgo. Tai vat visą laiką tėvai atsiunčia ir man atrodo vienais metais mes irgi kabinom ant eglutės juos. Tada gavom tokį fi vieną. Tada čia yra jų kalėdiniai tokie kaip ir sausainiai, tai praktiškai, kaip jis vadinas, viniotinis, neviniotinis. Nu, žinot, man atrodo, šitą, kur viduj yra aguonos. Vienas yra su riešutais viduj, o kitas yra su aguono, bet mes tokių Lietuvoj irgi turim. Tada gavom, gerai, išimu maišą. Taip, ką mes čia gavom? Tai gavo moliūgų sėklų, aguonų, kadangi vienas vengriškas toks kaip saldumynas yra daromas iš aguonų ir Danielis labai jį mėgsta, tai mes kiekvienais metais jį irgi darom, kuriam reikia aguonų ir štai tokių. Čia tokie kaip sausainiai, nes sausainiai labiau sakyčiau kaip džiuvesėliai ar kažkas panašaus. Tada dar moliūgų sėklų. Tada gavom kažkokių labai fainų dekoracijų ir papuošimų. Tai vienas yra toks su kalėdų seneliais, čia man atrodo reikia dėti ant kalėdinės eglutės, žiauriai faini. Ir kitas yra štai tokie irgi žiauriai faini ant eglutės, pasikabinti angeliukai ir arkliukai. Tada kitas dalykas, čia kas yra, tai man atrodo staltis ant stalo. Štai tokia, jas tik tais išsilyginti ir bus žiauriai gerai. Tada gavom tokių kaip ir meduolių. Čia yra labai įdomus vengriškas dalykas. Tai čia aš matau šitą maišę pilną visokių saldainių, guminukų, čiulpinukų, šokoladų, nu vienu žodžiu, ko tik tais nori. Kiekvienais metais mes gauname tokį maišelį, nes pas juos gruodžio 6 dieną, kiekvienais metais būna kalėdų senelio diena. Ir ką jie tiesiog daro, kad irgi kaip ir dovanojasi dovanas ir visą laiką gauna visokių saldumynų prieš kalėdinės kalėdos. Ir šiaip dažniausiai šitus dalykus jie deda į koinės, tai namuose išima visą laiką iš koinių, bet aišku, mums su koinė neįdėjo, mums visą laiką įdeda į tokius kalėdinius maišiukus. Tai va, tai labai fainai, ypatingai man, tai čia yra geriausias dalykas gauti saldumynų tokiuose maišeliuose. Tai Danielio tėvai visą laiką atsiunčia namie daryto džemo arba medaus naminio, tai čia yra džemas, kaip matau, cinamono ir kriaušių džemas. Tada čia yra medus, labai skanus medus. Tai čia yra vėl cinamonų ir kriaušių džemas. Dar medaus. Ir tada čia, man atrodo, yra aviečių džemas. Tada tie patys meduoliai, kuriuos mes čia naudojom, kai dekoravom namus. Tada čia yra visas maišas visokiausių Danieliui vaistų. Tai aš manau, kad aš net nerodysiu, kas čia viduj, nes jums vis tiek nebus aktualu. Tada dar vienas maišas tų kalėdinių saldainių. Tada Danielis užsisakė knygą. Can I open it? Yeah, sorry.
Jisai gavo kažkokią stiliaus knygą, nes jisai buvo užsisakęs. Jisai žiūri kažkokį vengrų youtuberį, kuris labai daug moko, duoda patarimų ir taip toliau apie madą, apie stilių, apie tai kaip rengtis, ką su kuo derinti. Ir Danieliui labai patinka, kokį kontentą jisai kelia. Aš irgi esu mačius video, tai tikrai labai profesionaliai atrodo ir toks, nu, atrodo protingas ir fainas vyrukas. Tai Danielis užsisakė jo knygą ir va pagaliau gavo ir sakė, čia savo pasidovanojo kalėdinę dovaną. Bet aš žinau, kad jisai turbūt jos neperskaitys, nes jis jau ne vieną kartą yra pirkęs tas tokias savęs lavinimo knygas ir nusipirko 3 ar 4 ir nei vienos neperskaitė. Tai nemanau, kad jis šitą perskaitys. Ir tada iš Danielio tėčio gavom dalyką, kurio Danielis jau labai senai norėjo. Tai čia yra kaip ir kažkoks multifunkcinis grilius. Atrodo štai taip. Tai galima ir taip kažką kepti ir pilnai atidaryti. Žiauriai fainas ir va galima nustatyti visą temperatūrą, viską. Tai va, tai toks buvo siuntinys, tiek visko gavom ir labai džiaugiamės. Kada mes suvalgysim visas dešras ir mėsas, tai aš neįsivaizduoju. Ir kaip viską sugrūsti šaldytuvą, jau vien tas sūris, žinokit, užima pusę šaldytuvo. Žodžiu, einam tvarkytis ir aš einu pabaigti kelt video. Tai uždėsim ant eglutės papuošimus, kuriuos gavom. Žiauriai faini. Kadangi šiandien norim pasidaryti kaštonų ir parodysim jums irgi, kas nežinot, galbūt taip pat kaip aš kažkada nežinojau. Ir dabar į šitą kibiriuką darysim paruošimą. Čia kibiriuką mes iš siuntinio gavom, tai išsiplokim ir panaudosim. Tai kaip juos reikia paruošti, tai praktiškai kažkur sudėti, pripilti vandens ir palaikyti kokias 3-4 valandas, kad jie prisunktų to vandens. Tai pripylėm vandens ir dabar palaikysim, kaip ir sakiau, kelias valandas ir taip darom dėl to, kad vėliau tas riešutas viduj būtų minkštesnis ir lengviau atsiskirtų nuo kiauto. O dabar eisim iki Tigerio, tik tais greitai nubėgsim už tai, kad norim nusipirkti dar tų drobių, kad aš galėčiau karantino metu dar papiešti, nes man labai patiko ir šiaip norim visą tą sieną, kur rodžiu, kur Danielis jau pakabino vieną piešinį, norim, kad visa ta siena būtų pilna mano piešinių. Kur pupa? Grinai Harry Potterio žiukas. Tai visų pirma, noriu daryti imbierinius sausainius, tai nusipirkom formelių, Tigers turėjo 50% nuolaidą visiems kalėdiniam dalykam, bet man atrodo šitas net neturėjo nuolaidos iš tikrųjų galutinai. Tada vieną mažą drobę, ar jinai kaip čia vadinas, ir tada vieną tokią pačią didelę, kaip jau piešiau praeitą piešinį vakar. Nu va, Danielis jau uždėjo ir kitą paveikslą, tai kol kas atrodo vaizdas taip. Man dabar šitas čia taip nepatinka. Nu ir prieš tai neįpatingai patiko, bet tikrai matosi didelis skirtumas tarp jų. Tai nusprendžiau dabar prisėsti, pasidariau čai latės. Galbūt piški per vėlą jau vos ne naktį darytis kavą, bet labai norėjau. Turiu dar klausimų, iš tikrųjų tai įkėlus paskutinį vlogmą sakiau, kad dar manęs galit Instagram'e paklausti kažko, bet kol įsikėlė vlogmas, čia aš turėjau šiandien didelių problemų su juo, tai mano tas Instagram'e stories ir dingo. Tai jau kiek turiu, tiek turiu. Tai vienas iš labiausiai mane sudominančių klausimų šiuo metu, būtent šiam vlogmui, apie ką norėčiau pašnekėti, tai yra, kas geriausia tau nutiko per šiuos metus. Ir apskritai norėjau 24 paskutinio vlogmo metu pašnekėti apie šiuos metus, jau praeinančius ir apie ateinančius metus.
bet kažkaip turiu nuojautą, kad nelabai bus tam laiko ir galimybių, tai galvau, kad šiandien šiek tiek apie tai pašnekėsiu. Kalbant apskritai apie šiuos metus ir kas geriausia man įvyko, tai pradėsiu gal ne nuo geriausių dalykų, nuo blogiausių. Tai viena iš priežasčių, dėl ko aš pradedu šnekėti apie blogus dalykus, tai yra tai, kad šiais metais aš praradau savo pačią geriausią draugę, savo gyvenimo draugę, savo katę. Ir man dar iki dabar yra labai sunku, nes iš tikrųjų nuo tada, kai įsigijom Pixelį, aš nei karto neįlindau į senas nuotraukas pasižiūrėti ir aš apskritai užsiblokavau grinai visus jausmus apie Pinsę. Ir turbūt dėl to, kad aš ją praradau, man kaip ir numušė labai labai daug gerų dalykų. Ir kai galvoju apie geriausius dalykus, kas man įvyko šiais metais, aš kažkaip neatsiejamai pagalvoju apie šitą blogiausią dalyką, kuris visiškai sudaužė man širdį. Bet turbūt jeigu ne šis įvykis, aš apskritai sakyčiau, kad man šie metai nebuvo tokie blogi, kad ir įvyko korona ir visi šitie dalykai. Aš žinoma pasilgau keliavimo, žinoma pasilgau visai kitokio gyvenimo, bet iš tikrųjų tai, kaip mes gyvenam dabar, nebuvo man taip blogai. Aišku, kartais susinervinu ir susierzinu ir nu tikrai kartais būna taip, kad blemba, kaip norėčiau dabar į kokį Londoną, kaip norėčiau namo pas šeimą, bet iš kitos pusės kažkaip aš ir prie to pripratau ir nėra taip blogai. Žinoma, aš labai laukiu, kai viskas baigsis, labai laukiu, kai ta situacija pagerės, bet kažkodėl aš susigyvenau su tuo ir tai nėra man tokia didelė katastrofa. Iš tikrųjų, kaip sako, kad kai kažką gyvenimas iš tavęs atima, tai visada tau kažką ir duoda. Ir va, atsakant į klausimą tos merginos, kas geriausia man įvyko šiais metais, ar ne, toks buvo klausimas. Tai iš tikrųjų tai, kad man šie metai atnešė du augintinius, tai yra Pupa ir Pikselį. Pupą mes jau turim praktiškai nuo tada, kai aš netekau Pincės. Ir iš tikrųjų, tai man labai padėjo išsilaižyti tas žaizdas, bent jau dalį to. Pikselis taip pat atnešė visai kitokios energijos ir nuotaikos namams. Ir man atrodo, kad jie man šiais metais buvo didžiausia dovana. Tai labai džiugiuosi dėl to, kaip viskas pasisuko, kad dabar mano gyvenime yra Pupa ir kad yra Pikselis. Ir kad mes su Danieliu neįsivaizduojam jau savo gyvenimu be jų. Nors galiu pripažinti, kad yra sudėtinga turėti du gyvūnus, kai vienas iš jų dar yra vaikas ir su juo reikia užsiimti. Ir tikrai kartais mes neturim kantrybės, nes mes tiesiog nesam pratę prie tokios padaužos namie. Ir tada kitas gyvūnas, kuris mum kelia tiek daug baimės su savo sveikata ir mes visada pergyvenam, kas gali vykti, kas dabar vyksta, ar viskas gerai ir taip toliau ir panašiai. Bet kokiu atveju aš labai džiaugiuosi ir labai juos myliu. Tai va, tai nežinau, ar čia atsakiau į klausimą, bet labai kažkaip norėjau išsikalbėti šitą temą. Tai mes jau pralaukėm grinai 4 valandas ir jau daugiau nebegalim. Ir ką dabar Danielis darys, tai ant jų visų viršūnių prapjaus tokį kaip kryžiuką, kad vėliau, kai iškeps, būtų lengviau jį atlupti. Ir sudeda viską į skardą. Mūsų šita skarda yra sena ir mes ją grinai naudojam va tokiem kepiniam. Nu, matot, kaip jinai atrodo, tai tokiem dalykam puikiai sueina. Va šitas berniukas tai labiausiai laukia kaštonų. Tai dabar uždengiam visą šitą dalyką su folija ir kepsim 240 laipsnių temperatūroje 20 minučių. Dar vienas dalykas, kurį noriu greitai padaryti, viena mergina man parašė su klausimu, tai geriau aš viską perskaitysiu. Kaip tik dabar žiūriu 21 vlogą ir sakėjai, jo galima tavęs klausti klausimų, gal galėsi trumpai užsiminti, o jei kažkur jau sakei tai priminti apie tuos piešinius ant drobės. Kokias skraidelės naudoji, iš kokio YouTube akaunto semiesi idėjų ir panašiai. Nes labai sudomino, šitoj srity paprašiau paklausti jau žinančio žmogaus. Tai visų pirma norėjau pasakyti, kad man irgi čia yra viskas labai labai nauja. Aš niekada gyvenime nesu darius tokių dalykų, nesu pirkus jokių tokių panašių dažų, drobių ir panašiai. Dabar aš kai nusprendžiau piešti, tai tiesiog pamačiau Facebooko puslapį, labai daug tokių piešinių su visokiom pastelėm, dažais. Vien žodžiu, su įvairiausiais produktais, įvairiausiom technikom ir mane patraukė pats faktas piešti. Tai aš tiesiog čia Danijoje nuėjau vieną parduotuvę, bet galima šitą rasti ir Taigerį.
Tai vienas iš svarbiausių dalykų. Tai ką aš naudoju pačiam piešimui? Aš asmeniškai pasirinkau naudoti minkštas pasteles, nes nežinau, kažkur mačiau, kad kažkas naudoja, bet kiek žinau, yra ir aliejinės pastelės, yra ir akriliniai dažai. Ir dar po 16 vlogų galit pasižiūrėti komentarus, nes man atrodo, kelios merginos rašė ir kitokių būdų, kaip galima piešti. Ir tada aš pirkau pačiai pradžioj drobės šitas, ar kaip vadinasi, paveikslus. Iš tos pačios parduotuvės, kur pirkau pasteles, bet ten yra kur kas brangesnės drobės ir vėliau pamatėm, kad yra ir Tigerį. Tai va, tai aš jau 21 vlogme, kur piešiau, yra iš Tigerio pirktas ir dabar vėl nusipirkau du dydžius, jau kaip rodžiau prieš tai vlogme. Ir šiandien, kai buvom Tigerį, irgi mačiau, kad jie turi ir aliejinių pastelių ir šitokių pastelių, vienu žodžiu, visokių, kokių tik tais nori. Ir viskas. O iš kur semiuosi idėjų, iš kokio YouTube kanalo, tai žinokit, iš jokio, aš tiesiog į patį YouTube parašau lengvi paveikslai pradedantiems su minkštom pastelėm arba minkštų pastelių tutorialas. Tiesiog visai prašiau ir tada ėjau per visus išmestus video ir tiesiog kuris paveikslas man atrodė gražus, aš tą įsijungiau ir bandžiau perpiešti. O kaip su jom piešti, kaip naudoti ir ką daryti, tai nežiūrėjau jokių tutorialų, viską dariau tiesiog pagal tai, kaip būtent to paveikslo video rodė. Tai va, tai tiek apie tai, tikiuosi, kad buvo naudinga. Tikrai pabandykit karantino metu šitą užsiėmimą, man atrodo, yra labai faina ir linksma tai daryti ir tikrai užims laiko ir kad tiesiog kažkas įdomiau rutinoj. Nu va, galim jau išimti. Taip atrodo kaštonai. Ir visus juos atsidėjom į puodą. Ir dabar su rankšluosčiu reikia uždengti. Ir sakė, kad maždaug nuo 5 iki 10 minučių, va taip gali pabūti ir šiek tiek atvėsti. Pasidarėm lėkštas iš folijos. Ir praktiškai ką darom, tai tiesiog išlukštenam ir turėtų taip lengvai išsilukštenti. Juos reikia valgyti, kol jie karšti. Ir kai išsilukšteni, atrodo štai taip. Labai labai skanu. Tai pagaliau žiūrėsim vienas namuose, labai laukiau, nors visi žiūri ir jau atrodo gal atsibodo, bet šiaip vienas namuose yra tas filmas, kurį būtų galima žiūrėti ir žiūrėti. Tai pasipjaustam čia šiek tiek jau kiek matėt visokių dežryčių. Berniukas guli ten, o mergaitė guli čia. Pabaigiam filmą ir manau, žinokit, kad su jumis čia jau ir atsisveikinsiu. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad jums patiko šitas vlogmas ir buvo įdomus. Ir tikiuosi, kad susitiksime kitame rytoj. Čiau!